Pergalė vienu ar 25 taškais, tai ne esmė. Būtent tos pergalės. Vietoj mirksnių bando atiduoti kamuolį ten po krepšiu, kur yra ūgio persvara. Semeno Antonovo dėjimas iš viršaus. Čia gražus perdavimas ir Darius Songaila. Skaičiuojant 3 taškus pataikytus per vienas rungtynės. 15 kartų iš toli pataikė Nižnių Novgorod komanda. Laimimas šiandien. Nižnių Novgorod komanda reikės įveikti 3 kartus iš eilės. O tai padaryti tikrai kanonus. Stengiasi dažnai žaisti Nižnių Novgorod komanda. Čia Juanas Palacios. Omaras Kukas. Vėl Songaila su kamuoliu. Puikus perdavimas Palaciosu ir šis pelno dar 2 taškus. Perdavimas Steponui Babrauskui. Babrauskas lenda po krepšiu. Ten jo laukiamas į gynybą, bet gerai, kad yra visų pirma Palaciosas. 15-13. 2 taškais priekyje Vilniaus Lietuvos rytas, kurio gretose dabar Tautvydas Lydeka. Jelovacas čia iš to lėtai klausmė. Pildomas užduotis Lietuvos ryto komandos gynybai. Bet kuriam krepšininkui nesvarbu, kas tu esi. Ar gynėjas, ar vidurio polėjas. 2. Čia Juanas Palaciosas po krepšiu ir 2 taškai lygi. Songaila, perdavimas Palaciosui. Šis atšokdamas atgal. Daugelas. Toks darbinis taiklus metimas. Ties rytui dabar jiems padeda patys priešininkai. Semenas Antonovas dėdamas į krepšį nepataiko. Darius Songaila čia 2 taškai. O Makukas. Perduoda į Darius Songailai, pastarasis pelno 2 taškus. Kartu su juo dabar aikštėje Tautvydas Lydeka. Songailos metimas netaiklus. Tautvydas Lydeka atkovoja kamuolį 2 taškai su pražamas kamuolį. Ir padėdamas apsiginti savo komandai. Čia jau užtikrintas Darius Songailos reidas. Baudos aikštelėje prieš Korobkovą. Metimas viena ranka ir taiklus. Netaiklus ir su kamuliu Lietuvos rytas. Perdavimas į priekį. Ten 2 taškai. Rezultatas lygus 55-50. Gediminas Orelikas iš toli. 3 taškai. 58-57. Sėdėjo ketvirtasis kelinys. Gražus perdavimas po krepšiu. Ir Juanas Nižnių Novgorod komanda. Daudelas. Palaciosas šiandien daro ką. Grįžo į aikštę. Ir dėjimas iš viršaus. Vėl perdavimas Palaciosui. Štai toks žaidimas. 3 minutės iki kelinio pabaigos. Omaras Kukas iš toli. Taiklos metimas 73. Perdavimas Palaciosui. Šis iš pokrepšio taikliai 75. Ieško Gecevičiaus. Gecevičius su kamuoliu meta iš sunkios situacijos. Pataiko Martynas Gecevičius 70. Vilniaus Lietuvos rytas dabar. Taip, antrąjį taip pat prameta, Orelikas atsikovoja kamuolį ir labai ramiai, tvirtai jį sugriebęs, išlaukia, kol nuaidės finalinė sirena. Pelnyta, užtarnauta ir išgimdyta Vilniaus Lietuvos ryto pergalė.